Sveiki, gyvi mėlyje. Prieš pradedant vaizdą įrašą, noriu jūs paprašyti, kad jūs prenumeruotumėt kanalą. Kaip tai padaryti apačiu ir mygtukas galit paspausti, prenumeruoti ir tapsit prenumeratoriais. Šį kartą kalbėsim apie labai iš tikrųjų skaudžius dalykus ir kas mane privertė vaizdą įrašą daryti, mane privertė skelbims socialiniam tinklė. Tai Žemaitijo, Plungės naujienos ir ne tik skelbimą, ne? Aš tokių skelbimų, tokio tipo skelbimų matau pastoviai ir aš galvoju, kodėlgi taip yra, kada lietuvis, žemaitis, tas katras nori gyventi pas savi, valstybė, nevykti užsienį kažkur uždarbiauti ir dažnai privertams dirbti nežmoniškom sąlygom. Ir kodėl atsakingas instancijas tokių darbdavių nebauda? Aš tokius darbdavius skirstau į dvi kategorijas. Kada yra smulkaus verslo įmonė, kažkokia ar ten atsidar kavinukė ar dar kažkur dar, ir kada ten pradėt nuo nulio daryti, ar ten metinį pajamas, ten ir vos ten keli tūkstančiai, aš apie tokius nekalbu. Čia yra žmonės, kad bando susikurti iš visų išgalių savo kažkokius darbo vietas ir plus dar papildomus kažkokius darbo vietas ir ten tiesiog neišgal, nėra galimybių mokėti ten padorių atlyginimų ir taip toliau. Bet šį kartą kalbėsim apie įmonę, katros pardavimai yra milijoną, 55 milijoną per metus. Apie tokias sumas mes kalbėsim apie įmonę. Taigi, šiandien užmačiau skelbimą, Plungės naujienos ir ne tik. Žmogus klaus, kokie atsiliepimai yra apie UAB Litnaglis. Kas yra dirbę, kas dirba, kaip algos, darbo valandos. Tai dabar prieš perinant prie diskusijas, kuri mane įkvėpė padaryti ton video, norėčiau pasakyti, kas tas Litnaglis. Litnaglis yra tai įmonė tokia Plungė. Tenai, aišku, ten susiję kažkaip ten yra ir Litspring, dar ten spiruoklis čiužėm gavėm, bet čia mes kalbėsime apie UAB Litnaglis. Litnaglis, pasižiūrėm, pačio pradžio pasirodė, kad bus prisimelavęs pajamas į ne 55 milijoną, 55 milijoną buvo 21 metas, rekvizitai LT mes matom duomenis 24 metų, kad pardavimai yra beveik 82 milijoną. Tai 25 galbūt ir didesni pardavimai ir grynas pelnas ir beveik 13 milijonų 24 metų. Tai mes kalbam apie tokią įmonę ir dabar paskaitysim žmonių atsiliepimus, tai kad dirbtų įmonė. Ir dar pažiūrėkim, kiek ta įmonė čia turtų darbuotojų. 26 sausio mėnesį buvo 247 darbuotojai. Taigi, įmonė yra stombi, pelną savininką daros milijoninė ir pasižiūrim, iš ko tas pelnas ir padaroms, o tu jums sudėliuosim, ne? Rašo, kad vadovas ir Mindaugas Bondauskis, generalinis direktorius Mindaugas Bondauskis. Taigi, perinam prie diskusijas, ne? Taigi žmogus klaus, kokie atsiliepimai apie UAB Litnaglis, kas yra dirbę, kas dirbat, kaip algos, darbo valandos. Ir rašo žmonės, kad buvau susižeidęs ten, vėlą prarėžė kaklą, keli milimetrai iki arterijos. Chirurgas siūdamas sakė. Jis tokia įmonė dirb, kam neatsitinkt nelaimė, viskas tvarko. Aš čia ne apie tai, kad ten, nenoriu pasakyti, kad ten labai ir nesaugo ir taip toliau, tokios įmonės su metalas, su visokiais tekinimas, drožimas, vinis taip toliau būna. Bet ir požiūris, aš noriu tame vaizdą įrašį užakcentuoti būtent darbdavių požiūrį į patį darbuotoją. Taigi, žodžiu, kraujas bėga, atbėgė viršininkai, ne kad skubėtų nuvežti į priimamąjį, bet visą laiką visi laiko mane, kad neišvažiuočiau pats ir bando įkalbinėti, kad meluočiau, kad nedarbę susižeidžiau. Sakė, gerai atsilygint už tai. Tai gal kokias 15 minučių pralaikė, kol sutikau.
Vienu žodžiu, žmogus susižeidė darbę, tai pasikvietin tau kraują bėg, sak, tu tik nesakyk, kad darbė, nesusižeidė, mes tau paskiau atsilyginsim ir taip toliau. Nu ir 15 minučių laiko sutikau. Tada darbų vadovas nuvežė į priimamąjį ir ne tik klausėsi už durų, ką pasakysiu daktarui. Žodžiu, vadovų dar pasiuntė, ne? Darbų vadovų pasiuntė ir už durų klausos prie daktarą, kad tik neprasitartum ir taip toliau. Sutvarkė žmogo, ne? Žodžiu, grįžau po biuletenio, pasikvietė direktorius, numetė 50 eurų. 50 eurų. 50 čia gerai atsilygins. Ir dar pasakė, kad pats kaltas. Būčiau geriau susakęs tiesą ir gavęs biuletenį didesnį. Paskutinę dieną ir buvo mano ten dirbant. Taip, aš dirbau 5 metus ir nuo metalo dulkių pradėjau balsuoti už konservatorius. Čia toks, vienu žodžiu, nuo metalo dulkių susiso galva visiškai, pradėlis pakrikai už konservatorius pradėjo balsuoti. Taip, metalo dulkės ir lakas 2 pagrindiniai faktoriai. Draugas išdirbęs beveik metus pradėjo karts nuo karto vemti krauju. Kartais ir iš nosies pradėdavo bėgti, išsiplauni galvą, atsigulė ant pagalvės, o pagalvė nuo tavo galvos vis tiek juoda. Vasara be proto karšta, nes cechai iš skardos į nuo staklių šilumą papildomai eina. Sąlygos tokios, kad net prie tų pačių staklių, kur dirbi, gali rūkyti. Vienu žodžiu, taip. Sveikas. Norintysis įsidarbinti. Taigi, keletas tikrų faktų iš Litnaglis. Numeris 1. Čia punktas sudėlioja, ne? 1. Darbo diena tenais ne 8 valandos plus 1 valandą pietų pertrauko, o 9 valandos darbo ir jei pasiseks 40 minučių pietų pertrauką. Reiškia, dirbi 21 darbo dieną darbe, praleidi 210 valandų, oficialios darbe praleistos valandos 189, pietų pertraukos neįskaičiuota. 2. Sąlygų jau kaip ir nėra. Pavyzdžiui, gal ir porą metų atgal pradėjom gamtinius reikalus atlikinėti ne į skylę, o į unitazą, mačiau čia to ir pakaks. Dulkės ir panašiai apranga ir taip toliau jau paminėta. Numeris 3. Mobbingas, žeminimas. Būti pavadintų debilų besmegenių čia kaip ir papliauškinimas per petį už gerą darbą normalioje įmonėje. Tai kasdienybė. 4. Alga, čia jau tikras kinder surprizas, jokių algalapių nežinai, už ką gavai, kiek turi atostogos dienų ir taip toliau, ir taip toliau. Vienu žodžiu, tokie atsiliepimai. Kokiu dar čia įdomių dalykų pamačiau, iš tikrųjų, kur verta. Taip, raš moteris, vyras paliko be uoslės, metai laiko dirbo, sąlygos baisios. Atlyginimas 1500 eurų į rankas. Taip. Užteko vienos dienos, išėjau lauk, tiesiog vien kvapas ir susimaišo lakas, kuris tepo vienis ir skėdiklis, su kurio plaunama linija, tiesiog ką man sveikatą žudyti dėl kažkokių vinių. Labai teisingas žmogus, iš tikrųjų jo, čia už tokius pinigus ir taip toliau. Ir kai čia raš privačiau, paklaus, man aš tau dar netokių dalykų pripasakosiu, vien žodžiu, gal susieksiu žmogų. Tas Litnaglis, mums buvo įtarims, kada, tarkim, pasileidė Žemaitijoje veikiantį radiją, stoti tokį neminėsiu, ir pastovė eina reklama, kad nebūtina patirtis, ieškom pastovė darbuotojų, atvykit, apmokysim atlyginimą didelį iki 2000 rankas. Atrodo, 2000 eurų į rankas, Lietuvo, Žemaitijo, tai ir tikrai padors, sakyčiau, padors atlyginims. Bet mums buvo keista, ar galvojau, ar ten ta įmonė ir tokia galinga ir onteik plėtas ir tiesiog trūksta ir steigiamas naujas darbo vietas ir trūks darbuotojų. Ir aš tada galvoju, arba ten kažkas ir netvarko. Žmonės tiesiog ilgai nepadirba. Ir tas įrašas socialiniam tinklį man iš tikrųjų atvėrė akis ir daugmaž aš supratau, kam ten dalyks. Dar skaičiau visokių įdomių ten dalykų, kad ten staklis ir plaunamų 646 skėdiklių. 8 skėdiklį taip pat naudoju, tas, kas tur dirbtų, jis kažkų garažė biškai krapštos, ženkas ir 646, tai ir dažų skėdiklis ir sonau gali kažkur tai nuvalyti, ar kažkur stepalų žymis ir taip toliau, bet ons ir labai toks
toksišks, smird ir ten raška dar karštas staklis varyti po tas linijas, visą kitas tų skaidiklį. Nu, neįmanoma. Vasara tai ir be galas smird ir toksiška aplinka. Tai visi tai dalykai, kas čia ir daug maž, perskaičiau kelis komentarus, čia ir tai keli komentarai, tai atskleidė iš tikrųjų nemaž dalį. Gali būti, kad čia žmonės fantazuon, gali žmonės, kad čia melonai ir taip toliau. Aš tiesiog pasakiau, atkartau tas, kas ir socialinius tinklus, viešo erdvė, kiekvienas žmogus gal paimti ir paskaityti ir grupės paminėjęs. Aš asmeniškai niek netar prieš to įmonę, nes turėsiu jokių reikalų, net nepažįstu vadovų ir taip toliau. Tik vien kartą atsimenu, kada apkalinėjau namą su lentom ir buvo pas mane atvykę žmonės iš Norvegijos dirbantys Lietuvai, čia buvo atsivežę vinių šaudimo pistoletą ir atsimenu, kad buvo problema man įsigyti tų vinių, nes ten buvo 45 kampų laipsnių tų vinį šaudoms ir pralėkiau aplink krautojus, tokių vinių neturim ir aš atsimenu, tada nulėkiau į Litnaglį, galvoju, nu taigi ir vinių gamyklą, galbūt tai gamin. Ten, nuvykus tiesiog kažkoks vyruks pasakė, ne, mes tokios rūšies negaminam, dabar nežinau, gal jau gamin, čia buvo prieš kokius 5 metus. Ir seniau, gal ir daugiau, ne prieš 5, prieš kokius 7 metus. Ir va toks, man toks tik ta kontakt su Litnagliu, bet aš neturiu nieko prieš. Taigi, esmė ta, kad aš neturiu nieko asmeniškai nusteikęs, nei jokių reikalų, kaip sakas, su ta įmonės turėjęs. Man ir skaudu ir graudu matyti tokius pranešimus, kada Lietuvo įmonės, katros kraunas milijoninius pelnus, taip ir išnaudojami žmonės ir iš tikrųjų pasidergiama iš žmonių. Tai parodo požiūrį į darbdaviaus požiūrį į darbuotoją. Ir tokių skelbimų yra pilna socialinius tinklus. Aš tikrai nenoriu čia visus vatus komentuotojus laikyti nuskriaustaisiais ir tai pačias teisingiausias, gali būti ir klaidingų, gali būti ir pavydžių kažkokių komentarų, gal būti ir kažkoks tai vyka konfliktas tarp darbuotojo ir darbdaviaus ir po to gali ateiti į Facebook ir prirašyti nesąmonę. Gali būti ir tokiu atveju. Bet nu, tuo atveju aš čia matau, tikrai matau, kad čia žmonės ir neišgalvoti, ir tai skaidikliai, ir smarvė, ir taip toliau, ir kada žmonės sakė, čia neišvengiami visokie vėžinė susirgymai po tokių darbų ir taip toliau galbūt. Ir žmonės, kad sako, kad reikia saugoti iš tikrųjų savo sveikatą. Taigi, norėčiau, kad komentarus pasidalintumėt galbūt savo kažkokią informaciją, savo patyrimą, savo išgyvenimas apie darbdavius, gal ir tekia dirbti kažkokios įmonės, gal ir tekia susidurti su panašiais įvykiais, nes aš žiūriu, kad Lietuvo instancijas, katros iš tikrųjų turėtų prižiūrėti. Aš nežinau, kodėl požiūrėjau tokių didelių įmonių, aš nežinau, ar ten nėra profsąjungos darbuotojų, ar nėra kas apgintom teisės. Man irgi dar ir daug neatsakytų klaustukų, iš tikrųjų klausimų tai ir kodėl žmonės patys nepakovo, kodėl žmonės nesusivieniai. Ir atsakymas irgi yra labai paprastas, nes dauguma žmonių dabar įvaryti į bankus, dauguma žmonių ir pasiėmė paskolas, ypač jaunims, kad jaunims ten baigi mokslus, nueini kažkokią gamyklą dirbti, tik įsidarbint, biškiuką padirb, pasiėm paskolas, tam bankų įkaitas, pasiėm kažkokį būstą, nusiperka ar dar kažkur. Ir anie paskui ir priversti dirbtom sąlygom, nes anie suprant, jeigu neišeis iš darbo, anie tiesiog neturės iš ko susimokėti bankams ir bankai iškraustys iš būstą. Arba dar kvailiau, kada daro. Čia aš neskaitau, kad būstą įsigims ir labai kvaila, bet kada jaunims prisiperk mašinų, o ypač ten BMW jaunuolė, ten baigi mokslus, įsidarbink kažkokią gamyklą, tai jau prisiperk lizinginių BMW mašinų ir po to ir priversti dirbti tokiam sąlygom. Taigi man būtų įdomu, kad pasidalintumėt savo praktiką, man įdomu ir galbūt kitos įmonės ir labai padoriai elgiamas su darbuotojas, gal viskas ir tvarko, gal čia tik vienintelė, va čia Žemaitija tokia mina. Aišku, aš mačiau ten dar ypač Žemaitijai skelbimus apie Vičiūnų irgi ir tokių oligarchų, žinom, Lietuvoje yra skėrusi ir plungis, kaip sakant, oligarchs vos nesusipirkis, ten visą plungį ir įtavo, kur be pasižiūrėsi, visur skėrau, ten priklauso ir tokie oligarchai. Ir, mes žinom čia, apie krabus kalbam, ne tik krabų, ten žuvies cecha visokie, ten kepyklos ir taip toliau yra, ne?
Matijošaitis ir kolegas, seniai su Matijošaičiu Kauno mero, nežinot, apie ką kalbam, tai irgi labai daug ir visokių nuomonių, bet kame ir įdomiausia, kad ir gerų nuomonių, kiti ten dirb, prie linijų dirb, kiti ten mačiau kažkokius vėl, ten kažkokių staklių, derintos dirb, mums visai normaliai, aš suprantu, derintos normaliai, bet daugiausiai ir atsiliepimų tai žmonės, kad ir dirb prie linijų, tai labai išvargs, labai rašo, kad ir išsunkiami žmonės tiesiog ir ten ilgas darbo valandas, po 12 valandų ten dirb, labai išsunkiami žmonės, labai pavargi, niek nebenori ir taip toliau. Tai irgi, kada matom, kada oligarchą, pavyzdžiui, Plungės oligarchas Skierus, kada pasižiūri turtus ir pasižiūri, kur be važiuosi Plungė, kur be paklaus koks pastas ar Reitavo centrinį gatvę, pravažiuokit visą iki ten krautojus, antrą pusę kur senuką dabamu, viskas priklaus anam. Ir man atrodo, kad yra tokia visiškai neteisybė, kada kažkai keli oligarchą pradeda valdyti. Mes matom, ir kaip Amerikos pavyzdys, Trumps, kada tokie oligarchai yra ne tai oligarchą, suein paskui į valdžias arba nusiperk valdžias, prasifinansuon politikus ir užėm valdžias ir tiesiog žmonės tampa oligarchų įkaitas. O čia ir pats baisiausias dalykas - kapitalizmas. Aš visada paakcentuoju, žmonės aišku visi nori gyventi gerą, bet nesuprant, kad kapitalistinė santvarko gerą gyvens tik keli, o visi kiti bus aptarnaujantis personalas. Tai to veito kapitalizmas, iš tikrųjų tas liberalizmas, kapitalizmas, iš tikrųjų ir baisus dalykas žmonių atžvilgių, išnaudojama atžvilgių ir baisus dalykas. Kai kurie sakys, o tai ku čia nori komunizmą ar dar kažko. Ne, aš tiesiog norėčiau daugiau žmoniškumo, kad būtų visur žmoniškums, kad būtų įstatymą, kad neleistų žmonių teik išnaudoti ir dergtis iš žmonių. Nes dabar, ko aš matau, tai yra panašu jau netgi į vergovę, kada žmogus ir įvaroms į bankus, valstybė nepasirūpin jaunom šeimom, tarkim, pradinių būstų ir taip toliau, jaunims privalo eiti į bankus, tam bankų įkaita, paskiau darbdavių įkaita o galų galiausia paskiau psichiatrų klientą tam. Taip, tokia ir situacija, tokia ir liūdna situacija. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad palaikot mano veiklą, apačio po vaizdą įrašai yra visi įmanomi būdai, kaip tai padaryti. Kalbam apie viskų. Neturim bijoti, neturim nei vieno oligarcho bijoti, su Skierum buvo, kas liečia dėl Vičiūnų, su Skieru esu turėjęs reikalų. Labai kerštingas, labai pikt žmogus. Bet nepavyko, buvau ten policija, pareiškimų prirašęs, ten kreipėsi policija, netgi policininkai skoment, pati sako, nori, kad tu kažkur, netgi pati policijos pareigūnė prasitar, kad ateina ir nurodinė policijos pareigūnė. Tai tada, kada oligarchą neišsiblėta, nei tam galingai, nei netgi gal ateiti policija ir grina nurodinėti ir taip toliau. Bet dėja nepavyko, nes vis dėlto tai, ką darom įstatymų rėmus ir ne visada oligarchą gal pašokinėti, ypač prieš žiniasklaidą. Taigi, jeigu turit kažkokių pranešimų ar kažkokių konkrečių atvejų, būtina parašykit man, praneškit komentarus ar savo kontaktus nurodykit, susisieksiu, nes man iš tikrųjų paskutiniu metu kažkaip ir gaila tų žmonių matyti, kada ir išnaudojami grina ir ypač jaunų žmonės, kada išnaudo, kada rašo jauni žmonės, padirbau kelias dienas ir pagalvojau, kad sveikata brangiau iš jo. Tai ir sveikintins dalyks, kada žmonės pradeda savigerbti ir parodo tai darbdaviu, kada neauko dėl kelių eurų savo sveikatas, nepadėt savo sveikatas, nes susirgus tiesiog bus atleisti, jums bus nebereikalingas, bus išnaudotas ir taip toliau. Taigi, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad esat, ačiū, kad dalinatės, ačiū, kad palaikot, šiam kartą teik ir iki kitų kartų. Ate.